apskritai ką, norėjau biškutį atvilgti, vis tiek, kad aš kažką daro tą savo tarpusą, turbūt apžvelgti, ką mes nuojus patas įsigyveninti ir kiek milijonų gražinate į valstybės biudžetą iš tų visų piknaudžiavimų, kad nebūtų iš tikrųjų naudojama monopolinė padėtis prieš visų gyventojų interesus, reglamentų ir... Prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko šiandien su konkurencijos tarybos pirmininku ir apžvelgė paskutinių kelerių metų laikotarpio darbus konkurencijos tarybos ir taip pat įvertino jos teiktų įstatymo pataisų poveikį. Taigi galima konstatuoti, kad pakeitus vadovą, pakeitus įstatymus, sustiprinus konkurencijos tarybos prioritetus, matoma realiai apčiopiama nauda žmonėms. Maždaug per pastaruosius 3 metus skirta baudų už 800 milijonų litų, kai tuo tarpu nuo pat institucijos įkūrimo datos 1992 metų per tuos 20 metų buvo dvigubai mažiau paskirta baudų. Taigi tikrai konkurencijos taryba per paskutinius 3 metus tapo efektyvesnė ir piknaudžiauti Lietuvoje jau neapsimoka. Atgrasimo priemonės veikia ir tikrai konkurencijos taryba atliko nemažai svarbių tyrimų ir dar kitus svarbius tyrimus atlieka. Ir dėl šių priežasčių vartotojai ir netiesiogiai gavo nemažai naudos, nes verslo subjektai mažiau piknaudžiavo savo galę. Tai gyvenimas parodė, kad pakeitus įstatymus svarbiausios rytis kaip energetika tapo konkurencijos tarybos darbo akiratyje. Ir tiek degalus rytis, tiek biokūras, tiek kitos rytis, komunalinės rytis yra labai aktualios ir čia konkurencijos taryba pradėjo skirti daugiau dėmesio ir tuos piknaudžiavimus užkardo. Taip pat, žinoma, kiekvienu laikotarpiu yra tam tikrų pastebėjimų, kaip reikia dar tobulinti darbus, bet tai yra kompleksinės priemonės, kurias reikia kartu įvertinti. Kadangi jau buvo paminėtas šilumos ūkis, energetika apskritai, tai buvo vienas iš pagrindinių dalykų, apie kurį mes kalbėjome, kokios ten yra problemos, ką mes padarėme, ką dar galime patobulinti. Tai kadangi jūs klausite, koks galėtų būti poveikis šilumos kainoms, tai poveikis be abejo netoks greitas, nes visų pirma šilumos kainos yra reguliuojamos, tai čia veikiame ne tik mes, bet ir reguliuotojai. Bet kai mes žiūrime šilumos kainas, mes turime žiūrėti plačiau, iš ko ta šiluma gaminama, nes tai nuo to priklauso, kokia kaina yra reguliuojama. Tai iš ko ta šiluma gaminama, gali būti įvairių žaliavų, bet pagrindinės yra dujos, biokuras. Ir čia mes atliekame 2 svarbius tyrimus, kuriuos tikimės šiais metais užbaigti ir kurie, manau, galėtų turėti įtakos rinkai. Tai vienas tyrimas yra susijęs su Gazprom įmonė, kuri yra įtariama neleidusi dujų pirkėjams Lietuvoje įsigyti dujų iš kitų šaltinių, ne iš Gazprom. Mes turime tokį įtarimą. Kitas svarbus tyrimas yra biokuro sektoriuje. Mes įtariame, kad šilumos gamintojai ir didžiausias biokuro tiekėjas sudarė susitarimus, dėl kurių rinka buvo uždaryta mažesniems biokuro tiekėjams, dėl to mažesnė konkurencija ir galimai didesnės kainos biokuro, kuris yra parduodamas šilumos gamintojams, dėl to gali išaugti ir galutinė kaina šilumos vartotojams. Tai apie tai jau esu kalbėjęs ir anksčiau, apie tuos tyrimus. Kaip ir minėjau, šiais metais mes tikimės juos baigti ir tada žiūrėsime rezultatus. Kada, būdami profesionaliai, negaliu jums atsakyti, kada tiksliai, kadangi priklauso ne tik nuo mūsų, bet ir nuo įmonių, kurios yra tyriamos, ypač įvertinus, kad vienam iš tų tyrimų yra užsienyje veikianti įmonė Gazprom, kuri, kaip matyti jums ir žinoma, net ir neprivalo pagal jų įstatymus bendradarbiauti su mumis. Tai tiek, kiek priklauso nuo mūsų, mes galime baigti ir matyti pirmąjį pusmetį, bet kai bus realiai, tai sunku pasakyti. Ar ta veikla, dėl kurios jūs turėtumėte
Taip, mes įtariam, kad tęsiasi, taip. Mes esame siuntę vieną, taip, esame siuntę klausimus, mes gavom patvirtinimą tik tai tiek, kad klausimus jie gavo. Bet bendradarbiauti jie neketina. Na, kaip ir paprastai, jeigu yra pažeidžiamas konkurencijos įstatymas, grėsia įpareigojimas nutraukti pažeidimą, kas šiuo atveju būtų labai svarbu, nes tai galėtų atverti kelią dujų pirkimui iš kitų šaltinių, nes įtariame, kad tai gali būti manoma. Kitas dalykas, kas grėsia, tai yra bauda. Bauda yra vėlgi standartinė, kaip ir visiems ūkio subjektams, iki 10% įmonės ūkio subjekto metinės apyvartos. Ne, jis nedubliuoja, nes čia yra du skirtingi dalykai. Konkurencijos taryba atlieka tyrimą, kuris yra susijęs su dar 2004 metais Gazpromui išduotų leidimu įgyti Lietuvos dujų akcijų. Įsigydama tas akcijas, įmonė Gazprom įsipareigojo nedaryti tam tikrų veiksmų. Ir mes atėjome, kad jie tuos įsipareigojimus sulaužė. Tuo tarpu Europos komisijos atliekamas tyrimas yra susijęs su galimų rinkų padalymų Europos Sąjungoje ir panašiais dalykais, su per aukštom kainom ir panašiai. Gal galite atskleisti, ką dabar metu dar pradėsite? Ne, negaliu atskleisti, nes jeigu mes atskleisimėm, tai be abejo įtariamieji pasirūpintų, kad įrodymų neliktų. O ar baudos yra priemonė? Ne, tikrai ne, baudos neišvengiama priemonė kartais ir baudos turi ir atgrasomai poveikia, dėl to jos turi būti individualizuotos, pritaikytos konkrečiam subjektui pagal jo dydį, bet be abejo, tai yra kraštutinė priemonė. Mes norime ir padėti verslui laikytis įstatymą. Ir per pastaruosius keletą metų mes tikrai tą darėme įvairiose srityse. Pavyzdžiui, mes esame išleidę gairės, kurias turėtų padėti asociacijoms suprasti, ko negalima daryti, kad negalima dėl kokių dalykų tartis asociacijos susitikimuose. Nes asociacijos paprastai vienia konkurentus. Mes esame išleidę reklamos gairės, kur reklamos gamintojai, užsakovai, kad jie galėtų žinoti, kas neturėtų būti reklamoje, kad neklaidintų vartotojų. Čia mes ypač kalbam apie tokius dalykus, ir čia tyrimai beje vyksta kiti dėl pažeidimų įtariamų. Mes kalbame apie tokius dalykus, kaip na, ta praktika, kurią jums visiems matyti teko matyti, kai yra rodoma viena kaina, nubraukiama ir tada parodoma kita kaina. Ne visada ta nubraukta kaina realiai kada nors egzistavo. Taip vartotojai yra verčiami manyti, kad yra labai geras pasiūlymas, nors nebūtinai jis yra geras. Tai čia vėlgi dar vienas dalykas, kur mes siekime padėti vartotojams ir paaiškinti verslui, kaip reikėtų elgtis sąžiningai. Ne, tiesiog jį neturime. Bet aišku, euro įvedimas neturėtų būti pretekstas, pavyzdžiui, konkurentams susitarti dėl kainų pakilimo. Tai, bet tas egzistuotų nepriklausomai nuo euro įvedimo. Tai jeigu toks susitarimas būtų, be abejo mes įtirtumėm. Bet tai nėra tiesiogiai susijęs su euro. Įstatymas visada yra gyvas organizmas. Negalima sakyti, kad štai pasiekėm tobulybę, viskas baigta ir galima gyventi 100 metų, 100 metų nieko nekeisdami. Be abejo, kur tobulinti konkurencijos įstatymą ar susijusius įstatymus mes matome tokių galimybių. Viena iš tų galimybių, pavyzdžiui, būtų sukurti geresnės paskatas kartelinių susitarimų dalyviams, konkurentams, kurie, pavyzdžiui, yra susitarę dėl kainų palaikymo tam tikro. Sukurti jiems geresnės paskatas prisipažinti. Nes karteliniai susitarimai geriausiai išaiškinami, čia yra, aš kalbu apie Europos Sąjungos praktiką, jungtinių valstybių praktiką, tada, kai prisipažįsta vienas iš jų dalyvių. Ir kodėl jis turėtų prisipažinti? Todėl, kad jis būtų atleidžiamas nuo baudos. Ir išvengtų kai kurių kitų dalykų. Kai kur vadovas išvengtų baudžiamosios atsakomybės, nušalinimo, diskvalifikavimo iš viešųjų pirkimų. Tai yra labai svarbus dalykai, kurias įmonės atsižvelgia. Tai mes manome, kad Lietuvoje dar galima šiek tiek tobulinti statymus, kad tos paskatos padidėtų prisipažinti, nes tai kol kas dar nėra taip gerai padaryta. Koks verslo sektorius Lietuvoje labiausiai
Tikrai to negalėčiau pasakyti, netgi būtų matyt neprofesionalu apkaltinti sektorių visą. Ir jo labiau regionas, bet aš galėčiau pasakyti, atsakyti klausimą, kurio net nepaklausė, bet yra susijęs su tuo. Kad mes labai dažnai kalbame apie pažeidėjus įmonės, bet neretai pamirštame, kad pirmas pažeidėjas ir pažeidėjas, kuriam lengviausia pažeisti ir apriboti konkurenciją, yra valstybė per savo institucijas. Ir mes ypač turime didelių problemų su savivaldybėmis. Kaip turbūt atkreipėte dėmesį, jeigu žiūrėjote ir į mūsų bylas, mūsų ataskaitas, kad savivaldybės sukuria savo įmonės, nesakau visos, kai kurios be abejo, yra gerų savivaldybių, netokių, sukuria savo įmonės, suteikia tom įmonėm išimtinės teisės kažkom užsiimti ir taip iš tos veiklos ištumia verslą, kuris puikiausiai daugelį atvejų galėtų tą veiklą užsiimti. Bet be abejo, negali konkuruoti nelygiomis sąlygomis su savivaldybės įmonėmis. Taip, tokių tyrimų mes turime ne vieną, tokių pažeidimų mes nustatome daugiau negu kad įmonių atliktų pažeidimų. Bet viena yra problema, ir čia galbūt erdvė diskusijai, kur galima būti tobulinti statymus, mes galime pripažinti tokias savivaldybės, arba gali tai būti ir ministerijos be abejo, pažeidusias įstatymą, mes galime įpareigoti nutraukti pažeidimą. Tačiau mes, ko negalime skirti, ką mes galime skirti įmonėms, mes negalime skirti sankcijų piniginių. Ir tai, matyt, dabartinis reguliavimas nėra galbūt pakankamas, neatgraso nuo pažeidimo ateityje. Tai galima diskutuoti, galbūt galima įvesti kažkas pinigines sankcijas, klausimas, kam jis turėtų būti skiriamas, nuo ko jis turėtų būti skaičiuojamas. Ar tai būtų siejama su savivaldybių biudžetu, ar su kitais dalykais. Tai čia diskusijai. Savivaldybės, jūs galite pažiūrėti tyrimus, kuriuos mes esame atlikę, be abejo, mūsų interneto svetainėje, bet viena iš sričių, kur ta problema aktuali, tai yra transportas viešasis. Tai jums turbūt žinoma byla, kurią mes priėmėm sprendimą pernai metais, tai Vilniaus miesto savivaldybės sprendimas dėl viešo transporto. Panašios problemos iškilo Klaipėdoje, Šiauliuose, tai dėl Klaipėdos tyrimo mes jau atliekame. Dėl Šiaulių mes esame gavę skundą ir mes žiūrime, ar tyrimą atlikti. Taip pat yra buvę bylų dėl atliekų tvarkymo. Taip pat daug yra sektorių, kur savivaldybės gan aktyviai veikia, nors jos neturėtų ten veikti tose rinkose. Ar galėsime priimti sprendimą? Taip, galų gale, manau, mes tikrai galėsime priimti sprendimą, bet jeigu bus vengiama atsakinėti klausimus, tai tai apsunkins procedūrą. Čia toks bus procedūrinė problema bus, taip. Kokia dydžio bauda gręsia, kaip jau sakiau, bauda gręsia iki 10% Gazpromo metinės apyvartos. Tai čia yra viršutinė riba, be abejo, matyt, nerealu tikėtis, kad viršutinė riba būtų pasiekta. Bauda turi būti proporcinga pažeidimui. Ir kadangi dar iki pažeidimo mes net nenuėjome, kol kas vyksta tyrimas, tai jeigu jisai būtų nustatytas pažeidimas, tada žiūrėtumėm pagal pažeidimą, kokia turėtų būti bauda. Bet, sakau, viršutinė riba yra 10% metrinės apyvartos. Tai, žinote, ne tik užsienio įmonės gali ir Lietuvos įmonės užsimerkti, bet visada yra rizika, nes tos užsienės įmonės taip pat gali turėti arba turi turto Lietuvoje. Ir jeigu jos sugalvotų neįgyvendinti sprendimo, tai yra procedūra numatyta įstatymuose, kaip išieškoti baudas, pavyzdžiui, jeigu jos būtų paskirtos.